Sveiki, bičiuliai, ir dar kartą atvykę į Vanagas Extreme Machines. Jeigu jūs galvojate, kad Vanagas Extreme Machines aš pasakosiu tik apie greičiausius automobilius arba didelę vertę turinčius automobilius, jūs labai klystate. Mes kalbame apie įvairią ekstremalią techniką ir tai yra nebūtinai lenktyniniai automobiliai. Šiandieną mūsų scenarijuje yra automobilis, kurio bazinė vertė prasideda nuo 7 milijonų dolerių. Lietuvoje tokio brangumo technikos nėra nei vieno egzempliorių. Tai yra automobilis, kurių pagaminta yra tik tai 3 pasaulyje, kol kas dabar yra renkamas 4. Ir mes šiandieną kalbėsime apie didžiausią pasaulyje savivartį BelAZ 75710. Pirmyn. Dažnai sakau, svajokite atsakingai, svajonės pildosi. Papasakosiu jums vieną istoriją. Kai aš buvau mažas vaikas ir vaikščiau į darželį, tuo metu berniukai norėdavo būti astronautais, arba kitaip tariant kosmonautais, merginos norėdavo būti gydytojomis. Aš buvau išskirtinis vaikas, aš norėjau būti BelAZo vairuotoju. Praėjo beveik 40 metų ir aš tuoj visai netrukus vairuosiu BelAZą. Dėl to svajokite atsakingai, svajonės pildosi. Pradžioje apšilimui pabandysim pravažiuoti su mažiuku BelAZu 90 ir 130 tonų BelAZu yra panašaus dydžio pakankamai. Jų keliamoji galia šiek tiek skiriasi ir mažiukas automobilis. Šitas automobilis sveria 90 tonų. Nu tai įsivaizduokit, kad aš važiuoju su jau labai rimtu tanku. Saugos diržų aš čia praktiškai nematau. Sėdynė juda kaip ir esame matę sunkvežimėje. Vairas sukasi labai lengvai. Iš esmės juda patogiai, maloniai. Pagrindinis dalykas, aišku, yra jo dydis. Tai va, prasivažiavom su mažyliu, dabar mūsų laukia desertas, arba tiksliau, desertas buvo čia, ten bus pagrindinis patiekalas. Mes esame Žodino, tai yra 70 km nuo Minsko, kuris yra Baltarusijos sostinė. Ir būtent čionai, gamykloje, kurioje dirba beveik 10 tūkstančių darbuotojų, yra gaminamas didžiausias pasaulyje savivartis. Kodėl jisai yra didžiausias? Todėl, kad jo krovimo gale yra 450 tonų, galima pridėti virškrovą ir tokiu atveju jį galima pakrauti 500 tonų. Ir tai yra pirmasis Gineso rekordas, kurį yra laimėjęs būtent šis savivartis. Antrasis BelAZo Gineso rekordas yra, kad tai yra didžiausias automobilis per kubatūrą. Tai yra 645 kubiniai metrai ir jo ilgis yra 20 metrų, arba 2 mūsų serviso sunkvežimiai ilgi. Jo plotis yra 10 metrų ir jo aukštis yra virš 8 metrų. Kitaip tariant, jeigu aš užsilipčiau į patį viršų, tai aš būčiau kaip ketvirtame, beveik penktame daugiabučio būtų aukšte. Jeigu kalbant apie dydį, tai šio automobilio keliamoji galia, kaip jau pasakoju, yra 450 tonų, bet pakrautas šis automobilis, kitaip tariant, automobilio masė plus krovinio masė yra apie 850 tonų. Tai yra praktiškai 2 milžiniški keleiviniai laineriai Airbus A380. Kai šį savivartį veža kažkur tai į jo darbo vietą, natūralu, keliais jį vežti yra praktiškai neįmanoma, tai išardytas į gabalus jisai užima 25 geležinkelio platformas. Kitaip tariant, važiuoja visas traukinio sąstatas. Pakalbėkime apie keletą faktų. Visų pirma, visus domina, koks yra šito automobilio variklis. Taigi, šis automobilis turi 2 16 cilindrų variklius. Tai yra 2 V16 cilindrų, kurių vienas išvysto 2300 arklio galių. Kitaip tariant, 2 varikliai yra 4660 arklio galių. Jeigu mes kalbame apie šių variklių kubatūras,
Tai šitie du varikliai, kiekvienas jų turi apie 76 litrus, kitaip tariant, bendra variklio kubatūra yra 152 litrai, su truputėlį daugiau. Kokio automobilio vairuojate jūs? Pusantro litro? Tai tokiu atveju šio automobilio variklis yra 32 cilindrai ir jis yra 100 kartų didesnis negu vidutinės klasės automobilio variklis. Variklis, kurio sukamasis momentas yra beveik 10 tūkstančių Nm, 10 tūkstančių. Įsivaizdavimui mūsų Hiluxas turbūt turi apie kokius 500, tai 20 kartų daugiau. Jisai suka du generatorius. Tie generatoriai išvysto 3,5 tūkstančio kilovatų elektros energijos. Įsivaizdavimui, jeigu mažam būtų reikia apie kokių 3,5 kilovatų, tokiu atveju šis automobilis su savo generatoriais galėtų tiekti energiją tūkstančiui būtų. Kitaip tariant, tai yra pakankamai nedideliai gyvenvietei. Šitie generatoriai varo 4 automobilio ratus, kitaip tariant, tuose ratuose yra sumontuoti 4 elektriniai varikliai. Belaza 75710 yra varomas 4 ratais, čia stovi 4 varikliai, kurių kiekvieno gale yra po 1600 arklio galių. Iš esmės, šis Belazas yra elektromobilis. Kodėl? Todėl, kad jį varo 4 elektriniai varikliai. Iš generatoriaus, apie kurį aš pasakojau, atkeliaujant elektrą, varo visas 2 automobilio ašis, visus 4 ratus, arba jeigu visai tiksliai, visus 8 ratus, nes ratai šiame automobilyje yra sudvejinti. Kiekvienas elektros variklis, kiekviename rate, išvysto 1600 arklio galių. Kad jau prakalbom apie ratus, aš visą laiką pergyvenu, nes mūsų Hilux ratas padanga kainuoja apie 500 eurų ir tai atrodo labai brangu. Šis automobilis turi 8 padangas. Kiekviena iš tų padangų sveria beveik 6 tonas. Vienos tokios padangos kaina yra įvairiais šaltiniais nuo 50 iki 90 tūkstančių dolerių. Įsivaizduokite, tai realiai kokie 2, 3, 4 ekonominės klasės automobiliai už vienos padangos kainą. Truputėlį įdomių faktų. Padangos skersmuo yra 4 metrai. Į padangą yra pučiamos 7 atmosferos spaudimo oro. Kitaip tariant, jeigu tokia padanga sproktų, tai po apačio atsirastų duobė, kaip po kokių turbūt 3 granatų sprogimo. Šis automobilis turi 2 degalų bakus, kurių kiekvienas yra 2800 litrų. Kitaip tariant, tai yra daugiau negu 5,5 tonos degalų telpa į šį automobilį. Ir beje, šis automobilis per vieną valandą vartoja apie 550 litrų degalų. Kiek jūsų automobilis ryja į valandą? Manau, kad važiuojant 100 km per valandą, jūsų automobilis galėtų ryti iki 10 litrų. Šis tai daro 55 kartus daugiau. Didysis Belazas per metus nuvažiuoja apie 100 tūkstančių kilometrų. Jo tarnavimo laikas yra apie 10-12 metų, vadinasi, jisai nuvyksta daugiau negu 1 milijoną kilometrų per visą savo gyvenimą. Aš noriu parodyti platformą, kurioje gabenamas krovinys. Kaip aš jums pasakojau, vienas Gineso rekordas, tai yra 503,5 tonos, buvo pervežtos štai šioje platformoje. Paprastam automobilyje, norint pamatyti variklį, reikia pakelti variklio dangtį. Belazegi, norint pamatyti variklį, yra duris, per kurias tu gali tiesiog įeiti į variklio skyrių. Einam, aš parodysiu iš automobilio pačios, kur yra variklį. Štai čia yra vieno 16 cilindrų variklio apačia. Štai čia yra milžiniškas radiatorius. To radiatoriaus ventiliatoriaus variklis yra 128 arklio galios. Pasitikrinkit, kiek arklio galių turi jūsų automobilis. Paskui šalia variklio yra vienas generatorius, yra antras generatorius ir yra dar vienas variklis. Taip kad du varikliai, du generatoriai ir 4600 arklio galių. Na, lipu į kapitono tiltelį
ir pasiekiu, jum atrodo, kad tai yra 8 žibintai. Nieko panašaus. Tai nėra automobilių žibintai, tai yra 8 oro filtrai, per kuriuos oras patenka į variklį. Ir juos reikia keisti pakankamai dažnai, nes šie savivaričiai dirba karjerose, ten yra daug dulkių, dėl to oras, kuris patenka į variklį, turi patekti švarus. Šis Belazas pirmą kartą pasaulyje yra parodytas 2012 metais. Belazas yra vienas iš 5 gamintojų gaminančių tokio dydžio techniką ir, kaip minėjau, tai yra pats didžiausias pasaulio savivartis. Šis savivartis išvysto maksimalų 64 km per valandą greitį. Štai ši nedidukė kabina turi dvi vietas. Viduje yra automatinė greičių dėžė, yra du stabdžiai, vienas gazo pedalas, kondicionavimo sistema, natūralu. Na ir ką čia daug kalbėti? Manau, kad reikia įgyvendinti vaikystės svajones ir tapti Belazo vairuotoju. Aš didžiausio pasaulio savivarčio kabinoje parodysiu, kaip jį užvesti. Visų pirma, paspaudžiame raktą ir įsijungia degimas. Išjungiu klaidas, kad jisai nepipsėtų. Tuo metu pasuku vairą 45 laipsnių, ne vairą raktelį, 45 laipsnių kampu. Įsijungia degimas. Palaukiu keletą sekundžių. Ir tada aš ką darau? Pasuku raktelį. Ir dabar tepalas patenka į variklį. Sukeliamas yra 1,5 atmosferos spaudimas. Ir užkūriau vieną variklį. Dabar vienas V16 litrų variklis jau dirba. Ir tuoj vieną sekundę aš paleisiu antrąjį variklį, nes šis Belazas yra varomas dviejų variklių. Dabar aš paleidžiu antrąjį variklį. Viskas. Matote, dirba du varikliai. Čia yra dvi strėlytės. Viena strėlytė be dviejų spalvų. Vienas variklis dirba 800 apsukų, kitas irgi beveik 800. Tai va, du varikliai jau dirba. Tuo metu aš turiu du stabdžio pedalus ir vieną akceleratoriaus pedalą. Visa kita yra pakankamai paprasta. Pasidarai vairą, kad būtų patogus, įjungi transmisiją ir spaudi mygtuką drive. Praktiškai viskas, mes galime važiuoti. Šiam kartui Vanagas Extreme Machines. Pažadu, kad ateityje jūs pamatysite dar įdomesnės informacijos ir unikalesnės technikos. Subscribe'inkit mano kanalą štai čia. Pakvieskite savo draugus ir ačiū, kad esate.